Šventasis Brunonas, dar vadinamas Bonifacu, arkivyskupas ir vienuolis, 11 savo atsivertimo metais Rusijos ir Lietuvos pasienyje pagonių suimtas, su 18 saviškių kovo 9 dieną nukeliavo į dangų. Taip Kvedlinburgo analuose 1009 metais pirmą kartą buvo užrašytas vardas Lietuva. Lietuva. Brunonas patraukęs į Prūsiją, uoliai stengėsi šią nederlingą žemę apvaisinti dievišką sėklą. Bet erškėčiams želinta apleista žemė lengvai nepasidavė. Jis buvo suimtas ir atvestas pas karalių Netimerą. Mes turime savus dievus, kurias garbiname, o tavojo nenorime, sako vyskupo išklausęs valdovas. Netimeras didžiausių įniršių apimtas, kad vyskupas sudegino pagonių stabus, liepęs Brunoną įmesti į ugnį. Jei ugnis prarysinti, jos skelbimas yra tuščias, tačiau jeigu įvyksė kitaip, jo tikėjimą priimsianti visa pagonių gentis. Ir Brunonas išbūna ugnyje, kol kapelionai sugieda 7 psalmes. Šį stebuklą regėdamas, Netimeras su 300 vyrų priima krikštą. Vėliau pas vyskupą atjojęs tos, o gal jau kitos žemės kunigaikštis, kupinas velniškos jėgos, Brunonas su kapelionais be jokio pasigailėjimo liepė nukankinti. Taip šventojo Brunono kankinystę aprašė visą tai regėjęs vyskupo kapelionas Vipertas. Tai galėjo įvykti Prūsų, Jotvingių, o gal Lietuvos žemės. Nežinia, kur žuvo šventasis Brunonas. Gižicke, prie Negotino ežero 1909 metais buvo pastatytas geležinis kryžius šiam įvykiui atminti. Vokiečių istoriko Voigto teigimu, šioje vietoje iš tikrųjų galėjo būti nužudytas šventasis Brunonas. Dabar čia lankosi poezijos pavasario svečiai, vyksta poezijos skaitymai. Žemė Lietuvos, ąžuolai žaliuos, ąžuolai žaliuos. Žemė Lietuvos, žemė Lietuvos, ąžuolai žaliuos, ąžuolai žaliuos. Žemė Lietuvos, tu tokia maža ir tokia didi, Nemuno vaga, Lietuvos širdį. Žemė Lietuvos, ąžuolai žaliuos, ąžuolai žaliuos. Žemė Lietuvos, žemė Lietuvos, ąžuolai žaliuos, ąžuolai žaliuos. Žemė Lietuvos, ar diena dienos, ar naktelė temps, duok mums šilumos, duonos ir vandens. Žemė Lietuvos, ąžuolai žaliuos, ąžuolai žaliuos. Tegu žodis, tegu raidė, tegu Mažvydas ir Donelaitis, tegu auga poezija didelė.